Ir todėl trečiasis žodis yra apie atsivertimą.
Laukime viešpaties trokštame, jo suprantame, kaip svarbus jo artumas. Tačiau dažnai kažkas tai mumyse priešinasi jam. Dažnai mums atrodo, kad apsėsime viešpatie ir be tavęs. Savo gyvenimą tvarkome nepriklausomai nuo Dievo. Mums atrodo, kad Dievas apriboja mūsų laisvę, apkarpo džiaugsmus, ar ne siunčia nelaimę. Tokiu laikas turėtų nešti šviesos ir to supratimo, kad tikrasis žmogaus gėris yra ne tik ateiviškai, bet pats Dievas yra. Toks požiūrio pasikeitimas, pakeitimas ir yra atsivertimas. Tai reiškia sugrįžti prie Dievo ir artimo. Tai reiškia išviesinti kreivus ir suktus kelius, nulyginti kalnus, ant kurių įsitaisęs mūsų išdidus aš. Tada, kai egoizmo pakeis meilė, užsispyrimas, sugebėjimas atleisti, bus atviros širdies durys įeiti viešpačiui. Tokias širdies durys turėjo šventasis Mikalojus, vienas populiariausių šventųjų ir kitose tiek vakaruose. Teko gyvent į Italiją, žinau, kad į Bari miestą, kur dabar yra šio šventojo palaikai, vyksta vienių mėnus. O jisai ypač gerbiamas rytuose, šališkuose rytuose, su broliu ortodoksu. Tai tiesiog net laivai piligrimų yra surenkami ir jie plaukia, kadangi Baris ir uostas yra. Plaukė į tą vietą, kad jį pasivels prie šventojo Mikalojaus kalno. Apie tą vyrą krikščionį gyvenusį trečiajame amžiuje labai nedaug žinių turime. Tik tai, kad jis buvo Myro miesto prie Viduržemio jūros vyskupas. Jo parašas yra ant pirmojo bažnyčios susirinkimo dokumentų. 1922 metais tikėjoje. Tačiau legendų ir gražių pasakojimų tikrai netrūksta. Ir apie tai, kaip jis tapo vyskupu, labai atsitiktinai, kaip jis padėjo jūrininkams audros metu. Ir be abejo viena garsiausių legendų apie tai, kaip jisai padėjo vienai šeimai iš Lietuvos. Sveikinčias tą šeimą ir apie tai, kad tris dukros gali atsidurti gatvėje, smulkiai žino, ką reiškia, merginoms atsidurti gatvėje. Tai Mikalojus slapta, kad jis nežinotų paėmęs pinigų. Jis įmesdavo per tris naktis pro langą į tuos namus, tie žmonės net nežinojo, kad tai žiūri, kad jis yra lėšų, kad yra aukso pas juos. Dievas galėjo įsimokėti ne tik skolas, bet ir puikų kraitį paruošti savo dukrus. Tai suprantama, kodėl kilo ta tradicija. Mikalojaus šventojo Mikalojaus šventės naktį vaikams atnešti slapta dovanų. Ta tradicija kai kuriuose kraštuose pasikeitė. Ir pat ir Lietuvoje. Ir dabar dovanas. Dovanos atnešamos per kalėdas. Kodėl yra įtaka Martyno Liuterio, kuris sakė, kad ne Mikalojus atneša dovanas, o pats Jėzus, vaikelis Jėzus. Ir tada tos dovanų metas persikėlė į kalėdų naktį. O katalikams labai gerai, nes vaikai gauna dovanas ir per Mikalojus, ir per kalėdas. Ir jie dėl to visiškai nevyksta. Iš tikrųjų, tos legendos yra gražios. Nebūtinai jos perduoda visas istorinės detalės, bet visuomet neša žinią. Meilė viešpačiui, malda ir kryptis į Dievą atveja žvilgsnį ir į žmogų. Tas, kas
savo gyvenimą susiję su Kristumi, visuomet gali padėti, turi padėti kitam žmogui. Ir todėl nenuostabu, kad šventasis Mikalojus žmonių akyse tapo šventas, jis laikė šventu ir netgi geradario sinonimu. Kartu, kaip minėjau, su šventuoju Jonu Krikštytoju, jie bus mums pagalbininkai, palydintys kelyje link Kalėdų, link Jėzaus gimimo. Ir tegul ruošia su širdyse kelią viešpačiui. Ir dieną pasilinkėti mums visiems, šaukų kauniečiams, tokio pat širdies atvirumo. Žvilgsnio į Dievą, kuris